Ilusionistas Modestas! Quadras! Win your body and your mind. Sakė Modestai, užsiim ko nors skirtu, tai aš... Bet kurią knygą paimk. Kol dar puslapį liko. Tūpnai patrašė. Jūs rimai sako tiau, važiau į tiau. Pre, ant kiek estiškai pasakysit, taip lėtai viskas vyks. Kur tu vėl niekas netraukia, ir būtas!